Šeštadienio nuostabus vakaras, jau į pabaigą kaip ir diena eina. Ir vėl pasidariau čiobrelio arbatos iš savo vaistinėlės, kuri auga čia pas mane prie trobelės. Įsidėjau latviško medaus miško. Į mugę buvo atvežę Latvijai į Stripeikių bitininkystės muziejų per žolinės. Tas derinys yra nuostabus to gėrimo ir atsisėdau iš kartą po ąžuolu. Ąžuolas iš tikrųjų labai aukštas, šalimais daug lazdynų, nes iš kitos pusės saulės per daug šiam momentui ir kažkaip norėjau pakeisti tą vietą. Ir kur be atsidurčiau, visur man yra tikra, visur yra labai aišku, mėgaujasi kiekvienu kampeliu, kurį čionais matau pas save. Penktadienį lankiau vėl miestą ir penktadienį grįžau iš to miesto. Miestas kuo toliau, tuo labiau jis man atrodo photoshopinis. Gyvenimas, žmonės photoshopiniai, rūbeliai išlyginti gražus, madingi, mašinos prabangios, gatvės išvalytos. Kažkaip viskas nelabai kvepia tikrumu, kažkaip viskas labai pritempta. Labiausiai, aišku, mane stebina jau žmonės, kurie yra įsispraudę į kažkokias savo rolės. Aš tai matau todėl, kad aš, būdamas čia gamtoje, neturiu prieš ką rodytis, neturiu dėl ko netgi rodytis. Aš čia galiu būti pats savimi, toks, koks aš esu. Mieste nelabai išeina, nes kažkaip norisi išsiskirti iš tos bendros minios. Ir išsiskyrimo būdas yra kažkaip apsirengti, kažkaip tai daiktais apsidėlioti, kažkaip tai eiti ypatingai, kažkaip tai pirkti kažką, kažkaip tose restoranuose sėdėti. Viskas yra didžiulė scenoje, kurioje visi vaidina. Ta vaidyba aš matau šitose kaimo parduotuvėlėse, į kurias aš išvažiuoju. Vasarą privažiavę miestiečių, nesvarbu iš kokio miesto. Kuo didesnis miestas, tuo labiau pasipūtę žmonės. Tuo labiau jie išdidžiai žiūri į aplinkui tuos pajuodusius kaimiečius. Tuos paprastus žmonės, kurie ten užeina, ir aš matau, koks tas žvilgsnis. Kaip jie netgi paniekinančiai žiūri, kaip jie ieško tų prekių, kurios būtų šiek tiek prabangesnės. O tose parduotuvėlėse nieko gero nėra. Ir mieste tas pasirinkimas yra jiems, o čia yra žmonėms, kurie gyvena paprastas labai gyvenimus, nes jie neturi čia pinigų. Bet vasarą atveža tų prekių išskirtinesnių, vieną kitą tik tai, kad tie žmonės galėtų nusipirkti, puikuotis, kaip jie gali brangiai sumokėti už kažką. Juokingos scenos, jos juokingos iki graudumo, nes kaip tu manai, kas atsitiktų, jeigu iš tų žmonių atimti tuos rūbus, atimti tuos automobilius, atimti tas pareigas, tuos verslus, kuriuos jie turi, išbraukti iš jų gyvenimo. Kas lieka? Aš žinau, kas lieka, nes už to vaizdo, kurį tu matai mieste, tų žmonių pasitempusių, gražiai atrodančių, respektabilių, dažniausiai yra sugriuvę gyvenimai. Tas skausmas jų gyvenimo, tas dvasinis, tas tuštumos skausmas yra pas juos toks stiprus, kad tu net neįsivaizduoji. Visi vaikšto su kaukėmis. Ir visi bando įtikti tai miniai žmonių, kad neįsiskirti. O man patinka būti tokiu, koks aš esu. Taip, kaip man atrodo, kad yra teisinga gyventi. Ir aš tada nepatiriu to dvasinio skausmo, kurį patiria ir tu, ir kiti žmonės, kurie stengiasi pritapti prie kitų. Bandyti ir atrodyti bendroje masėje vienodai.
išskirtinumas, autentiškumas bus pagrindinė savybė ateityje gyvenime, kur tu galėsi būti ir gyventi savo tikrą gyvenimą, jeigu sugebėsi nepasiduoti tai miniai. Nes viskas eina į optimizavimą, į standartizavimą, į sistemas, kurios padaro visą gyvenimą negyvą. Apsimetinėjimas, nemokėjimas draugauti, nemokėjimas bendrauti, bendravimas iš kažkokių pozicijų, pasipūtimo, melo, nepasitikėjimo, savęs neparodymo jokiom aplinkybėm, kai iš tikro tikri gyvenimai yra paslėpti ir jie negyvenami. Skausmas dvasinis kuo toliau, tuo labiau graužia žmonės, nes jie yra atitolę nuo to, kas yra teisinga, kas yra tiesa, tai kas yra tikra, nes viskas pasidarė yra labai netikra. Kai aš susiformavau savo principus, gyvenimo principus, kaip aš noriu gyventi, kaip aš noriu jaustis, kokią aš energiją noriu turėti, ką aš norėčiau atiduoti kitiems, mano gyvenimas pasikeitė. Aš gyvenu tais principais. Man nereikia prisitempti ir pritikti prie kažko tai. Prie tos visuomenės, kuri pasidarė žiauriai iškreipta. Tu pats matai, kokia jinai pasidarė ir kur jinai toliau eina. Kad aš galėčiau gyventi aukščiausios kokybės gyvenimą, aš turiu likti autentiškas. Bet tuo pačiu atsiranda grėsmė, kad aš liksiu ten, kur labai nedaug žmonių, kurie eina tokiu keliu. Bet man tai nesvarbu. Aš neįsiu su mase, būsiu toks, koks aš esu, su tiek žmonių, kurie irgi eina panašiu keliu. Man užtenka to kokybiško buvimo ir bendravimo. Bet aš neturiu dvasinio skausmo, o tu jį turi. Jeigu tu nori sugebėti ištrūkti iš tenais, turi eiti savo autentiškumą, į savo tikrumą, net ir gyvendamas mieste. Principai tie patys labai paprasti. Niekas nesikeičia nei kas savaitę, nei kas mėnesį, nei kas metus, nei kas dešimtmetį. Turi surasti savo viziją, savo kelią, kokiu tu nori eiti. Tas kelias koreguojasi. Bet tu turi žinoti, ko tu nori, kaip tu nori gyventi, kaip tu nori jaustis. Tai kaip aš susikūriau savo. Kai aš nežinau, kaip aš noriu gyventi, kaip aš noriu jaustis, kur eiti ir ką veikti, aš plaukiau chaose, pasimetime, nemačiau ateities. Tu lygiai taip pat esi ten pat. Pirmieji žingsniai labai yra paprasti ir nereikia manyti, kad tas paprastumas tai yra kažkaip tai neteisinga. Kažkas turi būti labai sudėtingo. Visiškai yra paprasta. Fiziškumas, į kurį tu turi eiti. Fiziškumas tai yra pradėti nuo savo kūno, nuo fizinio kūno, nuo sporto. Dar kartą šitą sakau, dar kartą sakysiu ir kitą kartą. Čia yra ta išeitis, kai tu pradedi rūpintis savimi. Nežiūrėdamas į kitus, kaip jie tenais vaikšto, atrodo, ką jie apsirengia, o į save. Kai tu pradedi rūpintis savimi, atsiranda pasitikėjimas. Kai tu turi pasitikėjimą, aukštą pasitikėjimą, tu matai galimybės, tu pradedi gyventi, tu pradedi norėti atrasti daugiau dalykų, kurie yra paslėpti. Tos kaukės, tai yra tik tai kaukės, tų žmonių, kurie vaikšto pasislėpę po photoshopiniam kaukiam. Bet jie negali atverti tolimesnių sluoksnių šito gyvenimo, nes jie nieko nemato. Jie užburti tam rate, kuris juos labai stipriai apriboja. Man juokinga matyti tą pasipūtimą žmonių mieste, kai jie tiesiog pozuoja tose gatvėse. O gyvenimuose jie kenčia. Nekentė gyvenime, neprisitaikyk prie tų ir neprisiderink prie tų, kurie yra masė. Būk išskirtinis savimi, būk išskirtinis žmogumi. Tu gali išreikšti labai daug. Tu nieko dar neatskleidęs. Tau nereikia jokio dirbtinio intelekto, kad čia kažką tai suprasti. Tau reikia turėti ramybę, tau reikia turėti pasiaukojimą, tau reikia turėti discipliną, paprasti dalykai, bet jie neįgyvendinami, niekam beveik neįgyvendinami, nes visi nuvesti nuo tiesos, nelabai aišku net į ką pasižiūrėti. Dienoraštis, kurį gali pasirašyti, mintis, kurias gali susidėlioti, geriausia tai daryti anksti ryte.
tam reikia stiprybės, tam reikia daryti veiksmus. Jeigu tavo veiksmai yra pavalgyti, jeigu tavo veiksmai yra pasižiūrėti ekraną vienokį ar kitokį, jeigu tavo veiksmai yra leisti laiką su žmonėmis, kurie neturi jokio turinio, nei pokalbė, nei savo gyvenime, tai tu ir būsi tame rate. Eik į savo išskirtinumą, ieškok to išskirtinumo, ieškok, atskleidinėk jį, eik į pasiaukojimą, eik į sunkumą. Tas skausmo ribą nugalė, kuri laiko tave. Minimalus gyvenimas, diskomfortiškas gyvenimas leidžia atskleisti gyvenimo kokybę, leidžia atskleisti gyvenimo spalvas. Viskas tas pats, nieko daugiau. Aplinkui matau tikrus dalykus, mėgaujuosi ir jaučiuosi sveikas tose dalykuose, jaučiuosi sveikas toje aplinkoje. Kiekviena akimirka gamtoje, kiekviena akimirka ten, kur yra tikra, man kaip terapija. Ten, kur yra netikra, tu esi kančioje ir gilini savo skausmą. Eik į tikrumą, eik į stiprumą, eik į veiksmus, neliūdėk, atsisakyk baimių ir gyvenimas atrodys visiškai kitoks. Būk stiprus.